Sveiki, dabar norėjau parodyti vieną keistą daikčiuką. Tai šitas debesis šiek tiek besisukdamas judėjo prie Anglijos, čia yra Portugalija ir Ispanija kraštas. Maždaug jo vieta, aišku, iš Atlanto pusės. Dabar jeigu pažiūrėt į tai, bandyti įžiūrėti kažkokį forumą ar intrigų, kas man pasirodė krito į akis. Kryžius, rodau keturias dalis, papildau kontūrus, kryžius, vidurį, mažytė kamera reikėtų, fotografija skilutė, galima skilutė, dar toks pats kryžius nedidelis, taip pat lygi detalė, taip pat čia kryžius ir skilutė vidurį, taip pat irgi išlindusi kamera, tarytum būtų ne prie sienos ir būtų nusukta nuo mūsų šiek tiek į kairę kampu. Jeigu žiūrėtų tiesiai, tai būtų taip. Dar vienas toks, paskiau trikampis šitokios detalių matęs sumažintų, matyti kaip yra kaip čia. Kaip skydo fonas, paskiau lygus dalykas, kaip vamzdis, keturkampė detalė ir galas plikas vamzdis, gėlė, iš gėlės išlindęs kažkoks ilgas vamzdis, platus pats. Ir tokie vamzdeliai. Taip. Tai čia paskiau dar prisižiūrėsit visko, bandykit kaip į primatį vaizdą žiūrėti. Tas pats čia, kraštas, lygus ir tokie skilutės, taip kaip būna debesies kraštuose. Čia kaip būtų, būtų kažkokį tai. Kolonėlė, mašininė, maždaug jūsų garsiakalbiai, kažkas tokio. Paskiau čia. Čia karpyta. Ratas. Ir tokį kontūrą išradau. Čia kaip keturkampį būtų pasave. Išsukti šoną. Čia dabar mada paaiškirpta. Daugiau aš nematysiu kažko tai. Ir visur keturkampiai galai. Tokie kampuoti kažkodėl. Jau, pažiūrėt, čia apvalu, ir tokia, atsikišė ir čia daug tokių, kaip gėlė, skirtis neaiškia, kas gali pažiūrėsit, pamatysit, vėlgi, figūra, kažkoks laikiklis, daug tokių naujienų, ir čia išlindys vandys, kaip žiūrėjomas, vėlgi, žiūri tenis, jeigu dabar žiūrėti va šitą detalę, kaip primatį naujienų, ir gaunasi kažkokio tai kaip klumpė, padas ir jai ką tai būtų varštai dirbti. Čia karastės to pado, ten reikia vidu, čia reikia su ką tai reikia. Tokiu išlindį iš stalo, kažkokio tai kaip pavyzdžiui. Ir ten dar jį visi nusukti į tą pusę. O va čia tie dalykai turbūt, kada jie sukasi, matyti ir padaro to sukursų, ore, dirbusiu. Dar tas pats čia. Ir čia vat tokie keisti šonai, kraštai, kraiguoti tokie. Kitų kampai. Ir padėjome šiek tiek. Matosi. Kraiguoti. Čia tiesi linija. Ir va dar čia užkliūlo tiesi linija ir tarytum suengta viskas. Tai va šituos, kokia va šiuo matydavo debesyse, didelius, gigantiškus, tarsi tinklas visas. Didelis aparatas matyt, o paskiau nusišakuojame tą aparatą. Va tai vaizdė, čia, čia, rutuliukas, rutuliukas, centras. Yra čia ką, ir matyt paskui, kad tenas eina į jūsų debesis. Štai. Tarsi taip, kai vamzynė, kai miestas toks būtų. Čia tas pas kontūras, pavyzdžiui. Čia va. Ir va šitą tokį perimą aš jau matęs. Va čia tas laptukas lenktas. Vidurys,
ir lenktas ir galas šitas žmonės irgi. Tokie kaip visų planų, dabar čia žiūrėkit, galbūt kryžius. Vidiniškai kryžius, vamzdis kažkoks tai, čia vamzdis su tokiais galiukais. Čia eina, čia, nu, faktiškai visas skrendantis miestas virš mūsų turbūt gyvenusi taip. Eina. Ir iš jų paskraidė debesis. Nu, žiūrėsim, ką pasakys kiti. Taip pat tada. Baigiu šitą įrašą. Ir lauksim atsiliepimų. Ir pažiūrėsim, ką pamatysit jūs. Aš padarysiu dar keletą nuotraukų.